kūrybai. Eilinis remontas pandemijos metu, gali susikaupti, dirbti, niekam netrukdyti, tai irgi yra kūryba. Kartais, kai padedi patari kitiems, yra viena, kai savo, tai galvoji, na, kaip nors taip ir tiks. Bet dirbi kaip reikia. Kultūra čia ir dabar. Afiša. Sveiki, gyvi FM 99 klausytojai. Jeigu tik dabar įsijungėte radijo imtuvus, studijoje prie mikrofono esu aš, Eglė Malinauskinė. Ir šiandien mes pasikalbėsime apie istorinį dokumentinį filmą Kultūros misionieriai. Tad aš labai džiaugiuosi, kad galiu laba diena pasakyti režisieriui Arvidui Kinderiui. Arvidai, laba diena. Laba diena, sveiki. Kaip malonu jūs, Arvidai, girdėti, jau gana seniai girdėjomės čia radijo eteryje. Tačiau visuomet, kai su jumis susitinkame pokalbį, būna pokalbis apie kultūrą. Ir būtinai apie kažką, kas įvyks. Tai šį kartą istorinis dokumentinis filmas. Ar aš galėčiau, Arvidai, prašyti jūsų papasakoti, tai kasgi tas filmas, apie ką tie istorijos misionieriai? Na, visų pirma, tai yra filmas apie, na, jau galima taip sakyti, istorinius. Vis dėlto praėjo 40 metų. Pirminėme pavadinime buvusiame, reiškia, Lietuvos komunistų partijos 60-mečio Verkurės kultūros rūmai, kurie dabar yra Alytaus kultūros centras. Tai apie pačią pastato evoliuciją ir apie žmonės, be abejo, žmonės yra svarbiausia dirbantys pastate, kurie kūrė tą kultūrą ir dabar dar kūrė, reiškia, nu, va, toks eskizas, istorinis žvilgsnis, reiškia, tai, kas buvo ir tai, kas yra. Na, bus labai įdomu pamatyti. Asmeniškai mano vaikystė prabėgo Medvilnės kultūros rūmose, tai ir iki šiol kažkaip vis. Tai kur ten koks koncertas? Alytaus kultūros centre, ar ne? O tai kas tas kultūros centras? Na, Medvilnė. Ir visi žino, kad Medvilnė yra Medvilnė. Jo, visi žino, kad Medvilnė. Taip, iš tiesų, Arvidai, jūs kurdamas šį filmą, kaip jūs matote nuo tų laikų, kuomet minėjote 40 metų? 41 toks brandus vyro amžius ir moters. Na, o kultūros... Šeimas būna sukūrę jau vaikus paauginę neblogai. Jau tokius paaugliukus, kaip kad kultūros centrui, 15 metų, ar ne? Tai oficialiai, taip, 2005 metais oficialiai savivaldybė nupirko tuos rūmus už 9 milijonus, reiškia, iš akcinės bendrovės tekstilė, kuri ten privatizavosi, reiškia, tai čia istorija yra tokia, tai 15 metų miestui priklauso. Taip. Arvidai, ar jums pačiam teko Alytaus kultūros centre ar tuo metu Medvilnėje dirbti, darbuotis, kažką veikti, veiklom užsiimti? Darbuotis man ten konkrečiai gauti pinigus, reiškia, kažkokius tai neteko, bet man ten teko pastatyti tuometinis, reiškia, įstaigos vadovas Vytautas Vaiskačka. Man leido ten pastatyti kalėdinį spektaklį 1985 metais pagal Juditos Vaičiūnaitės pjesę su ten dirbančiais žmonėmis, reiškia, aš tiesiog tokį savo pirmąjį, tokį nedrasų vaikišką spektaklį pastačiau. Tai teko, istoriškai teko. Aha, ar bus kokia akimirka iš to jūsų spektaklio ar iš tų metų būtent šiame istorinėme dokumentinėme filme? Kelios nuotraukos, kurias kažkas išsaugojo, reiškia, ir man pavyko jas gauti. Na, tai jūs man dabar, Arvidai, sakykite, tas fenomenas Medvilnės kultūros rūmai, ar ne, kombinatas, fabrikas, ar kaip čia bebūtų pavadinti, atrodytų da tokia pramoninė sritis ir staiga tokie kultūros rūmai, kuriuose, aš kaip ir jūs minėjau, mano vaikystė prabėgo ten tiek daug salių, tiek daug veiklų, koncertai, diskotekos, daugiausiai įvairiausių kolektyvų, šokiai, videotekos, ten buvo tiesiog, na, didžiausia, atrodo, kultūros rūmai. Kaip jūs paaiškintumėte tą fenomeną, štai čia pramonė ir staiga toks kultūros židinys didelis, apie kurį net filmą istorinį dokumentinį verta sukurti? Na, matote, fenomenas visų pirma, na, tuometinė santvarka, aišku, socializmas, kuris reiškia kažkaip tai kreipė visą tai, taip kaip reikėjo tuometiniai politiniai santvarkai, reiškia, ir norėjo, kad kuo platesnės masės žmonių įsitrauktų į tą kultūrinę veiklą, ir tai dalinai buvo labai gražu, juk
buvo apie 200 etatų, reiškia. Tai įsivaizduokite, 200 darbuotojų, kurie buvo atsakingi už tam tikras veiklas. Nu, tai jie privalėjo jas vykdyti, nes gaudavo tuo metu pinigus, reiškia, ir turėjo vykdyti tas veiklas. Ir iš tikrųjų tai buvo fenomenas, neabejotinai, tai davė didžiulį postumį visai miesto gyventojų kultūrinimui, aš taip pasakyčiau, nes ir operos baleto teatras, ir klasikinės muzikos kolektyvai, dramos teatro kolektyvai iš visos Lietuvos galėjo pažinti profesinę kultūrą ir labai įvairią, be abejo, ir ta veikla, kuri vyko, na, kultūrinant miesto žmonės, reiškia, kurie buvo įtraukti į tą veiklą, jie galėjo pažinti profesinį meną, bent sužinoti, kas tai yra, prisiliesti patys dalyvaudami toje veikloje. Tai nebejotinai tai buvo fenomenas įmonės nuosavybė, sakysim taip, kuri galėjo sau leisti, reiškia, tą veiklą vystyti, turėdama turbūt didžiulės pajamas. Nes tai buvo vienintelė tokia įmonė visam pakrety. Ir dar įdomi istorija, kad čia tokia net ir detektyvinė istorija. Dabar galvoju, kaip čia tais laikais net pavyko padaryti, reiškia, kad nu juk rūmai nelegaliai buvo statomi ir visi apie tai žino, buvo statomi kaip sandėliai, pagalbinės patalpos kažkokios, tai visur rodoma ataskaitose, kad čia sandėliai statomi, o tie sandėliai reiškia tokie iš marmuro, iš ažvo, vario žodžiu, nu, labai įdomus fenomenas, kaip čia pavyko apgaudinėjant tą centrinę valdžią esančią Maskvoje, reiškia viso tai padaryti. Nu čia va tiesiog, čia visą romaną detektyvinį galėtų tai parašyti. Reiškia, ir vadovui Danieliui Jakščiui, pirmajam vadovui, nu ne pirmajam vadovui, bet tam vadovui, kuris tuos rūmus statė, reiškia, kažkoks, dabar kaip galvoji, be baimės žmogus, dabar pabandyk Lietuvai, ką nors nelegaliai pastatyti, padaryti, apgaudinėdamas centrinę valdžią Lietuvos, reiškia, ir gaudamas valstybinės lėšas už tai. Įdomu. Na tikrai, detektyvai, jūs čia atskleidėte, Arvydai. Ir kas dar iš tiesų įdomu, apie tuos Medvilnės kultūros rūmus, kaip kad mes juos vadiname. Na, tengi ne tik kultūrinė veikla vyko, daugybė kolektyvų po tuo stogu glaudėsi, tengi, ką jau kalbėti apie tai, kad buvo biblioteka, buvo kavinė. Aš iš vaikystės atsimenu, kai eidavom į biblioteką ir ten dar kavinėje tokius pyragėlius, labai skanus, nepamenu, kokie, bet tokie balti pyragėliai, tokie labai skanus iš vaikystės buvo. O diskotekos, ar ne, kurios suvažiuodavo žmonės iš visos Lietuvos, turbūt ne tik iš Alytaus. Taip, oi, ten visa gražioji jaunystė praėjo, 81 metais grįžau iš armijos, tai ten, kol išvažiavau į mokslus, taigi ten šitai, ten didžiulė kultūrinė veikla vyko diskotekoje, be abejo, pristatymas šiuolaikinės vakarietiškos muzikos ir tokios, nu, taip, žmonės buvo ten labai, labai, labai daug, ir labai daug žmonių susibūrė tokių šviesių, kurie tuo metu gal dar nesimokė, nebuvo išvažiavę, reiškia, jie ten būrėsi po tuo stogu, dalinosi kažkokiam intelektualiniam patirtim, naujienom, be abejo, diskoteka, vėliau radijas, kuris ten įsikūrė tose patalpose, žodžiu, pradėjo savo veiklą, tiksliau. Mm-hmm. Ir Alytaus televizija, juk ten pirmos žingsnius žengė, jūs paminėjote, na, biblioteką buvusią, kur dabar jau neliko. Ir aš taip įsivaizduoju, kad galbūt Putinų gyventojams, bet yra biblioteka, aš tiksliai nežinau, kas tokia Putinuose, bet pasiimti knygas iš šito centro, iki šiol būtų labai gražu turbūt. Muziejus veikė ir tam tikrą prasme su informacijos trūkumu irgi teko susidurti statant šitą filmą, nes kažkas yra truputį išsaugota, bet muziejuje ten buvo daugybė medžiagos surinkta, dabartinė vadovė liktai ruošiasi atnaujinti muziejaus veiklą, reiškia, tai va, džiugu, kažkokios tokios iniciatyvos matosi, gražios labai bus.
perspektyvoje. Na va, jūs, Arvydai, jūs minėte ir apie tai, kad informacijos tokių, na, trūkumų, tokių duobelių atsirado, ar ne? Bet metų yra labai daug visko vyko, labai daug žmonių ten buvo, jūs pats užsiminėte 200 etatų, o kiek dar žmonių, kurie ten veikė, dirbo, užsiėmė ir be etatų, ar ne, kaip ir jūs, taip? Tai kaip jums, Arvydai, pavyko sutalpinti visą tai į vieną istorinį dokumentinį filmą? Beje, kiek jis trunka? Kokios trukmės tas filmas? Kaip pavyko sudėlioti? Na, šiaip, kadangi artėjo tas jubiliejus 15 metų, kai kultūros rūmai, dabartinis Alytaus kultūros centras, tai tokia iniciatyva buvo iš pačios vadovybės, kad reikėtų tokį istorinį filmuką padaryti apie tuos 15 metų, kokie jie buvo, kaip jie praėjo. Tai aš tokį, na, iššūkį priėmiau, bet aš nusprendžiau daryti truputį plačiau, nes dėl to 80 metais jie rūmai atidaryti, jie buvo 21 diena ir nori, nenori kažkaip, nu negali išmesti iš istorijos tai, kas buvo. Tai buvo, todėl tas filmas gavosi daug ilgesnis, 31 minutės jisai beveik gavosi. O, tai ir tai šauniai sutalpinot. Dalį sutalpinome, žinokite, kažkokius etapus tik tai. Norint tokį pilnesnį filmą padaryti, čia turbūt gal ir valandos 20 neužtektų, ar pusantros valandos. Reiktų labai daug ieškoti buvusių žmonių, buvusių darbuotojų, kurių nėra Lietuvoje, jau dabar jie įsiblaškė po visą Lietuvą, kad kažką dar galėtų pridėti ir papasakoti. Bet pagrindinius tokius etapus ir liūdimus reiškia, nes apie tai kalba ir buvę filme darbuotojai, buvęs vadovas reiškia Vidas Simanauskas, Vidmantas Ežerskis, dirbę ten žmonės ir dabar bedirbantys dar Janina Ežerskienė, Romualdas Tenkevičius muzikantas, Svetlana Žadeikienė, kuri ten Lėlių teatrą buvo įkūrusi. Na, aišku, ir dabartinių kolektyvų vadovai, Miestelėnų vadovas Vidmantas Ežerskis, kamerinio choro Varsa vadovas Vidas Simanauskas, cirko studijos Dzūkija vadovai kalba apie tai, liaudės ir dainų šokių ansamblio Dainava vadovas, etnografinio ansamblio Žvangučis vadovas, reiškia teatro studijos Aparte vadovas dabartinis, politinių kalinių, tremtinių, nu, ten ir dabar vyksta pakankamai daug veiklos ir daug žmonių yra užimta. Buvo daug tų tokių liūdėjimų, dar vienas iš liūdėjimų, Albinas Jesulevičius kalba, kuris va, paskutinis vadovas galbūt Alytaus tekstilės buvo ir pasakojo apie tuos dalykus, kaip pavyko ten perduoti miestui, kas ten vyko, žodžiu, va, daug tokių dokumentinių prisiminimų ir gerai, kad dar buvo išvykę tokios, na, šiek tiek dokumentinės medžiagos iš to, ką yra filmavusi pati, reiškia, nu, dabartinė Lietuvos televizija, tokios unikalios, autentiškos medžiagos yra išlikę, tai turėjome kuo dengti, gal ne tos medžiagos, kiek gavome, tiek gavome. Tai va tiek tų liudijimų ir tiek čia mes sugebėjome sukurti su operatoriumi apie tai sukryvų. Na, bus labai įdomu pamatyti, Arvydai, aš net nebijoju, kad ir tie žmonės, kurie ten dirbo, na, yra žmonių tokių, kurie jau yra Napelin iškeliavę, jau nesulaukė šių dienų, bet tie žmonės, kurie dirbo, kurie apskritai eidavo ir eina iki šiol į dabartinį Alytaus kultūros centrą, lankosi renginiuose, kurie pridėjo savo rankos ir širdies prie tų veiklų, net nebijoju, tikrai norės pamatyti šį filmą, ar aš galėčiau klausti jūsų, kada ir kokiu būdu galima būtų jį pamatyti. Šitą filmą buvo galima pamatyti balandžio 15 dieną Alytaus kultūros centro puslapyje 19 valandą. Vieną seansą bus. Taip, kad Alytaus kultūros centras suteikė tokią galimybę miestiečiams
pasižiūrėti, reiškia, šitą filmą pasaulinės kultūros darbuotojų dienos proga. Tai balandžio 15 dieną, 19 valandą. Taip, Alytaus kultūros centro interneto svetainėje Facebook paskyroje, ar ne? Ir žiūrėsim taip. Kartu visi. Paskui peržiūrėti jau nebegalėsime, tai visi kartu jau. Kas kur susirenkam, įsijungiam ir žiūrim, ar ne? Jo, po to geriam šampaną gali čia atvež prie tvoros, reiškia. Reklamos nedarom, ar ne? Arvidai, aš noriu jūs pasveikinti už anksto kultūros dienos progą, nes balandžio 15 pas mus atbėgs pajusti, nespėsime. Tai labai labai sveikinu jūs už anksto ir linkiu tų kūrybinių vėjų kuo daugiau ir kūrybinio įkvėpimo. Tikrai džiaugiuosi, kad darote, dirbate, kuriate. Ir šiandien dėkoju jums už pokalbį. Ačiū labai. Ir sėkmės visiems kultūros darbuotojams. Kalbėjome su režisieriumi Arvidu Kinderiu. Kultūra čia ir dabar. Afiša.